Sveiki, čia jūsų prokrastinatorius, ilgai atidėliojęs, ne tiek atidėliojęs, kiek ruošiasis šitam rantui, šitai psichozai, iš tikrųjų paskaitai apie licinizmą, aš ją jums ir pateikiu. Šioje paskaitoje jūs neišgirsite labai nuodugnių išaiškinimų, kas yra licinizmas, labai moksliškų ekskursų į istoriją, tik bendrais bruožais, todėl, kad tiesiog nėra tam laiko. Bet aš tikiu, kad dauguma jūsų, kurie žiūri, tai Lietuvos istorija išmano tiek, kiek reikia šitai paskaitai. Iš karto paaiškinsiu, kas yra litvinizmas, arba litvinizmas. Tai apibūdino šią filosofiją ar šią doktriną Tomas Baranauskas. Taip, tas pats Tomas Baranauskas, kuris yra tautininkas ir kuris su Petru Gražuliu vienoje partijoje, kas yra truputį keista, bet kaip ten bebūtų, Tomas yra istorikas ir aš turėjau porą laidų su juo, vieną bičiulį Romanausko kanale, kur Tomas su savo žmona Inga, mes kalbėjom apie litvinizmą, labai rekomenduoju. Yra YouTube, suveskit raktinius žodžius, Tomas Baranauskas, Inga Baranauskė, Nelgis Romanauskas, bičiulis Romanauskas, litvinizmas. Ten ilgai mes kalbėjom. Taigi Tomas yra istorikas. Ir mes kažkaip sugebėjom su juo ir nesusipykti per visą tą ilgą laiką ir aš vertinu jo išvalgas ir tą indėlį, kuris padarė, įvardinamas, kas yra litvinizmas. Tomo yra svetainė, kuri vadinasi istorija.net. Ir kiek aš žinau, Tomas dabar nelabai prižiūri tą saitą, bet kaip ten bebūtų, ten archyvai išliko, ten yra forumas ir ten labai daug įdomių dalykų. Ir jeigu jūs norit pažinti litvinistus, tai pradėkit nuo to. Kodėl? Todėl, kad jeigu jūs pradėsit nuo, pavyzdžiui, Facebook'e esančio page'o Litvinai, apie kurį aš kalbėsiu daug, grupę, ne page'as, apie kurį aš kalbėsiu daug ir gana išsamei, tai jūs praleisit pradinę mokyklą, taip sakant, iš karto šoksit į aukštesnę klasę ir gali būt, kad paspringsit informaciją, neteisingai interpretuosit kai kurios dalykus. Kitaip sakant, tas Tomo saitas istorija.net yra būtinas, kad pažintumėt litvinizmą nuo pašaknų. Ten labai yra gerų momentų. Tiek patys straipsniai, ten yra labai geras interviu su Edvardu Gudavičiumi. Edvardas Gudavičius nupaišė tą, jis pavadino tai ubago filosofija, kai ubaga dėl to, kad kai tu neturi kažko savo, tu vagiai iš kitų, šiuo atveju Edvardas Gudavičius turėjo menį, kad Baltarusiai, kadangi neturi savo istorijos, kas nėra visai tiesa, vagiai iš mūsų, kas yra tiesa, kas yra beveik tiesa. Tai tas Tomo Baranausko saitas, istorija.net, ten yra ir formas, ir oboj, ko tik ten jūs nerasit. Taip, ten yra gvardija lietuvių, kurie atstovė, pats Tomas ten yra, kartais įsivelia į diskusijas labai taip korektiškai, nedaug žodžiaudamas. Aš nežinau, jo žmona Inga gal irgi ten kartais prašo, dabar nesimenu. Ir ten lietuvių pasikaušius, lietuvių yra ir ten Baltarusijų yra litvinistų. Ten tas formas yra toks tradicinis formas, ten temos ir ten potemės ir ten yra komentarai. Tai va, man buvo kultūrinis šokas, kai aš apsilankiau tam istoriją net saitę ir pamačiau, su kuo mes čia dylinam. O dylinam mes, žiūrėkit, iš karto aš pasakysiu labai svarbu momentą. Litvinizmas, kaip doktrina, kaip filosofija, jis nėra kažko blogas ar geras. Juk, jeigu mes paimsim nuo saikų, vadinkim, litvinistų sparną, tai su juo galima dylinti ir galima sutikti, nes kaip bebūtų istorija, tai buvo bendra. Mes, pagonis lietuviai, barbarai, lygiai taip pat kaip kokio germanų tautos, kurios puldinėjo Romą, o Roma mūsų atveju buvo Kievų Rusia, kuri buvo istorija kultūriškai aukštesnio lygio šalis. Tai buvo ta dalis, kurios dar nepavergė mongolai totoriai, aš turiu menį tą Kievo Rusią, kuri šiandien yra Ukraina ir Baltarusija. Tai yra tie žmonės, kurie kažkada vadinami buvo rusėnais. Ir mes turim rusų gatvę Vilniuje, kas yra idiotizmas, sovietmečio istorikų ar kažkokių kalbajobų prispausti, mes pavadinom tą gatvę rusų gatvę, nors iš tikrųjų jį istoriškai yra rusėnų gatvė. Rusėnai yra šių šiandieninių baltarusių ir ukrainiečių protėviai. Tai yra slav, bet ne rusai. Taigi, what was I? Nu tai va, tai istorija yra bendra ir mes negalim sakyti, kad ukrainiečiai ar ten baltarusiai, juo labiau baltarusiai, nes jie arčiau Vilniaus ir jie daugiau
baltarusių tipo rusėnai daugiau reiškiasi LDK negu tie pietesnis šiuolaikiniai ukrainiečiai. Kita vertus, Ostrogiškis, Ostrožskis buvo ukrainietis, rusėnas, Oršus mūšio didelis. Taigi, grįžtant prie to labai svarbaus momento, mes galim dylinti su nuosaikiuoju litvinistų sparnu. Tai aš nesakau, kad jie ten kažkokia nacija, jie turi teisę truputį koldrant savęs tempti, jiems to norisi, čia yra normalu. Jie nori, kad LDK atrodytų kaip labiau baltarusiška negu lietuviška, ok, bet su tuo nusaikiuoju sparnu galima dylinti. Bet jau tas, kur yra per vidurį ir tas, kur yra, vadinkim, dešiniai, jų dešiniai, ten nepadylinsi. Tai vat, toj tam saitą istoriją net, ten yra visokių, bet juokingiausia ir įdomiausia, pažintinė prasme įdomiausia, yra tie, kurie yra radikalesni litvinistai. Žinokit, kai aš susidūriau su apraiškom litvinizmo internete, dar nebuvo jokių Facebook'ų, man pasidarė baisu. Baisu kodėl? Todėl, kad jūs, tie iš jūsų, kurie pasidomės tuo, ar jau domėjosi, bet ypač tie, kurie dar nesidomėjo, galbūt pasidomės, jums bus truputį šokas, nes informacija, kurią pateikia tie litvinistai, yra pateikta taip imperatyviai ir taip sugestyviai, kad tu pradedi galvoti, blemba, taigi jie teisūs. Aš pradedi galvoti, mes iš tikrųjų lietuviai nekūrėm LDK ir mes ten buvom tiesiog žemaičiai kažkokie, kurie gyveno olose. Ir meškai išsirinko savo herbo. Litvinistai, kad nukrypom į žemaičius, mus vadina žmūdais. Tai yra toks truputį paniekinančiai skambantis, jūs jaučiate akustinę puokštę, tą žmūd, žmūdzin. Nepaniekinamai mus vadina žemaičiais. Ir tame pavadinime jie implikuoja, kad žemaičiai nieko bendro neturėjo su LDK kūrimu. Visada buvo periferijoje, buvo trečia rūšiai, ketvirta rūšiai žmonės, kurie neturėjo šito žiedimo rato, gančiarnai krūk, neturėjo metalų. Ten tie žemaičių protėviai, kurie kovojo durbė ir saulėje, jie ten turbūt mediniam kuokam kryžiuočius daužė, aš nežinau. Tai va, tai žmūdzinai. Žodžiu, tie per vidurį ir aršesni litvinistai ten yra įdomu. Ir jo, grįžtant prie to, kad tai yra šokas, tu skaitai, ką jie rašo, ir tu matai, o blamba. Ir jie tokie truputį pakaustyti, bet kaip ir priklauso psichopatams, jie paima, janutinės stilius, solovjovo stilius, paima truputį tiesos, primaišo melo. Ir tu skaitai, o blamba, mes tikrai buvom barbarai. Oi, čiagi tikrai jie Vilnių sukūrė. Oi, taigi čia mes lietuviai iš vis nieko nepadarėm. Taip, buvo kanceliarinė kalba, vadinkim valstybinė kalba, nors lietuvių patriotai labai baidosi tos savokos, valstybinių kalbų atsiai tada nebuvo. Nu, pagal šių laikų standartus, to meto kanceliarinę kalbą mes galim laikyti valstybinę, pagal sveiką protą. Taigi jinai buvo Church Slavonic, bažnytinė slavų, arba kaip ją vadina kartais senoji baltarusių kalba. Kaip tai bebūtų, tai nebuvo lietuvių kalba, tai buvo tokia slaviška kalba, kurią šiandien net rusiškai kalbantis sunkiau supranta. Tai kai tokių faktų primėto, dalykų, kurie tikrai yra faktai apie LDK pradžią ir jos gyvavimą, tu pradedi galvoti, jo, mes lietuviai čia mes nieko ten nepadarėm. Ir tam forume to istorija net, aš labai rekomenduoju paskaitinėti tam, kad jūs perprastumėt, kad jūs perėtumėt tą šoko būseną, kurią aš pats perėjau, kai aš pradėjau tikėti, kad mes tikrai čia nieko neverti, nes taip įtikinančiai ir moksliškai atrodė tų litvinistų argumentai. Bet žinot, skaitai toliau ir tu matai, lietuviai atsimušinėja, o lietuviai tiek ten pastomat saitę, tiek dabar Facebook'e toj grupė Litvinai, tai mind you, yra labai kieta hebra. Labai kieta hebra ir tu skaitai, kaip jie rašo ir kaip jie dėsto. Ir tu matai, kad kultūrinis pakaustimas visiškai yra kitoks. Kitaip sakant, jeigu litvinistas ten iškart pradeda putotis ir elgtis maroziškai ir jeigu tai lietuviai, tu matai iškart kita civilizacija. Mandagiai, jeigu šaiposi, tas sarkazmas toks minkštas, toks gyvatiškas, sakyčiau, gerai prasme.
Tai lietuviai tiek tam istorija net, tiek dabar toj grupėje Litvinai atsimušinėja labai stipriai, labai gerai ir tas pirminis šokas, kurį tu gauni, kai tu pagalvoji, blemą, mes iš tikrųjų lietuviai nieko LDK nepadarėm, jis pradeda atslūkti ir tada tu pradedi suprasti, a, viskas tvarkoja. Aš turiu jums keletą pavyzdžių to, ką aš sakau. Vienas iš tų šokų, kuris ištiko mane, jau po to, kai aš jau žinojau, kas yra litvinizmas ir kai aš jau truputį atsitokėjau nuo pirminio to impakto, vadinkim, nes nu, absoliuti dauguma lietuvių nežino, kas yra litvinizmas ir kai jie susiduria su juo, tai būna, aš matau, kaip žmonėms būna šokas, kad čia tie mūsų kaimynai, baltarusiai, jie iš tikrųjų taip mano, kad mes lietuviai čia nevykėliai, ne mes sukūrėm LDK, ne mes pastatėm Vilnių, Vilnius mums nepriklauso, mes nesam lietuviai, mes esame kažkokie žmūdai, lietuviai yra jie, baltarusiai, jie save vadina litvinais, tais istoriniais lietuviais. Apie viską aš po truputį paliesiu. Tai va, tai kai tas pradinis impaktas jau buvo, vadinkim, išsivadėjęs, aš patyriau tokį labai didelį šoką, kada? Kai aš perskaičiau iš vieno iš litvinistų parašymą, kad va, Timothy Snyderis, jūs puikiai žinot, ypač šiais laikais, šiais karo Ukrainoje laikais, Timothy Snyderis, Yale universiteto profesorius, istorikas, jis labai yra vokalus, labai geras Ukrainos draugas, jis pavarė keletą paskaitų, YouTube yra apie Ukrainą, labai rekomenduoju jas pažiūrėti. Aš pas ne visas pažiūrėjus, nes laiko nėra, bet žodžiu, tas Timothy Snyderis, jo plunksnai priklauso Bloodlands, knyga, kurioje, aš sakyčiau, pirmą kartą vakarų istoriografijoje buvo pripažinta, kad komunistai, šiaip jau rusai, Sovietų Sąjungoje vykdė žudimus tautiniu pagrindu, ir šiuo atveju apie Lenkus. Tai Bloodlands knyga, tas, sakyčiau, pirmą kartą vakarų istoriografijoje paminėta. Taigi tas Timothy Snyderis parašęs tokią knygą Reconstruction of Nations. Dvitaškis. Lenkija, Lietuva, Baltarusija, Ukraina. Tai va, kai aš vieną kartą perskaičiu vieno litvinisto pasakymą, kad toje knygoje Timothy Snyderis v puch i prach, tai reiškia pilnutinai sutriuškino lietuvis, jie nevadina mūsų lietuviais, vadina mūsų lietuvisai, nu, pagal mūsų savęs vadinimą, nes lietuviai tikrai jie, o lietuvisai tai mes, arba žmūdai. Tai va, v puch i prach razbil, sudaužė, reiškia, lietuvišką, supras, klaidingą mitologinę istoriografiją ir pagaliau pirmasis vakarų istorikas užrašė LDK baltarusiams, kad baltarusiai sukūrė LDK. O boj, kaip aš tada išsigandau. Galvojau, ajopapapapa, jeigu Timothy Snyderis, apie kurį aš buvau prieš tai jau girdėjęs, ir mind you, tai yra vakarų istorikas, amerikonas, kuris pagal nutilėjimą tarsi net nebūtų biesintas. Tai yra, jis nei lietuvis, nei baltarusis, tai tikėtina, kad jis objektyvesnis, negu jeigu jis būtų baltarusis arba lietuvis. Arba lenkas. Tai va, ką aš padarau? Aš užsisakau tą knygą, Amazonė, man atrodo, paperbackas. Kindle dar nelabai buvo tada, galbūt. Žodžiu, aš turiu ir Kindle. Ir citatas, kurias aš pamėtysiu jums, aš be abejo Kindlo screenshotai, nors ten gal greičiau bus iš grupės Litvynai, ten kažkas iš lietuvių ten gerai idėjo tiems baltarusiams. Tai va, grįžtant prie Timothy Snyderio, prie tos knygos Reconstruction of Nations. Ateina man paštu ta knyga. Aš ją išsivinioju, išpakuoju beveik drebančiam rankom, nes galvoju, dabar aš perskaitysiu dalykus, kurie man kaip lietuviui bus, nepaisant to, kad aš pusiau ukrainietis, pusiau rusėnas, bus labai nemalonus. Ir pradedu ją skaityti. Ir ta knyga labai struktūriškai patogiai surašyta, ji ten pirmoji dalis, ji taip ir vadinasi Contested Fatherland, tai yra nepasidalyjama tėvynė, vadinkim. Ir ten ir yra apie LDK. Ir iškart pasakysiu, kad Snyderis yra labai draugiškas baltarusiams. Ir visiškai teisingai. Tarsi, jis objektyvus yra. Ten pasišneda tokių dalykų, kaip kad
Lietuviams labiau pasisekė, kad jie labiau geografiškai į vakarus, tuo tarpu baltarusams taip nepasisekė, dėl to tautinis atgimimas ten, kaip ir buksavo ir taip toliau. Ir jis yra visiškai šitoje vietoje teisus, nes mes puikiai žinom, kad mums tikrai pasisekė su rytprusiais, kur mes spausdinom pirmąją lietuvišką knygą, kur iš kur knygnešėjai ateidavo, smaglino literatūrą. Baltarusiai to neturėjo, bet kas kaltas? Palikim tą kitai temai. Bet netgi būdamas toks draugiškas baltarusiams, dėl ko litvinistai matyt pagalvojo, kad jis užrašo LDK jiems, nes litvinistai dažniausiai labai prastai kalba angliškai, visos knygos tikrai neperskaitė. Snaideris vis dėlto sudeda tuos taškus, kuriuos mes seniai žinom iš istorijos pamokų. Ir štai aš jums dabar mėtau nuorodą, mėtau tiesiog screenshotus iš tos knygos, Kindle edition'o. Ir šitoje vietoje aš jums kontekstą nupasakosiu. Šitie screenshotai, kažkas iš lietuvių grupėje Litvynai. Grupė Litvynai šiandien, Facebook'o grupė, ji yra, ten laimėtas yra mūšis, lietuviai ją pagaliau paėmė į savo rankas, mūsų hebra, mūsiškiai ten, kurie tos grupės nariai, kažkokiu būdu sugebėjo perimti moderavimą ir iš ten pabėgo arba buvo išvaryti patys aršiausi nacistiškai retorikuojantis litvinistai. Aš noriu pabrėžti, kad jie buvo išvaryti ten teisėtai dėl to, kad jie netitiko standartų grupės. Tie, kurie lieka toliau, kad ir skleisdami litvinizmo idėjas, toj grupėje yra tvarko, jų nieks neskraudžia. Tai va, ten kažkas iš lietuvių paskyrė visą temą tam Snaiderio mitui, pavadinkim jį Snaiderio mitu. Snaiderio mitas, kad Snaideris užrašė LDK baltarusiams, kad baltarusiai pradėjo LDK. Ir ten buvo geras shitstormas, aš jums pasakysiu. Tas mūsiškis paėmė citatas iš Snaiderio knygos, būtent iš tos Contested Fatherland dalies, kur vadinkim LDK istoriją, iki pat nepriklausomybės pradžios, iki 91-ųjų tenai. Nu ir ten tos citatos tiesiog aiškiai sustato ir aš pats jas skaitydamas tą knygą, aš atsimenu, aš perskaičiau tą dalį, nežinau, gal 5 kartus, aš atsipučiau, o gal, pagaliau, viskas ten gerai, reiškia, joks Snaideris, jokios LDK, jokiems baltarusiams neužrašė. Nepaisant to, kad jis visiškai teisėtai jiems suteikė nemažai dėmesio ir įvertino jų tikrai nemažą indėlį į LDK. Nebūkim kaip jie. Ta prasme, rusėnai buvo labai daug padarę šitoje valstybėje. Ir mes būsim tokie kaip jie, jeigu mes tą neiksim. Mes negalim to neikti. Tai yra objektyvi tiesa. Tai Snaideris tą paminėjo ir kai kurie karštakošiai litvinistai, kurie nelabai moka angliškai ir kurie linkė meluoti, kaip ir jų idėjiniai broliai ir mokytojai kremliniai rusai. O visa šita paskaita, jis raudona linija, jis mano sentimentas apie tai, kad čia yra ta pati padirmė. Žodžiu, jie negalėjo nesumeluoti. Taigi, aš jums tiesiog duodu pasiskaityti dabar tas ištraukas, tam, kad jūs žinotumėt, čia, kaip aš supratau, jo, aš pats kai skaitęs tą, tai aš matau, kad tas grupės dalyvis sudėliojo viską teisingai. Aš pats turbūt nerašiau, ką pakeisti šitoje vietoje. Tai vat, kai buvo esmė šito įrašo grupė Litvynai, Snaideris nevelnio baltarusiams nieko neužrašė. Snaideris sudėliojo tai, ką žinoma kiekvienam normaliam istorikui. LDK sukūrė baltai lietuviai. Geri warriorai, kurie kalavijų ir diplomatiją nukeliavo iki pat Juodosios jūros. Visą tai, ką mes ir taip su jums puikiai žinom nuo mokyklos laikų. Tai po šito aš pastebėjau, tas Snaiderio momentas. Aš turiu prisipažinti, kad Tomo Bronausko saitė istorija net. Aš iškėliau tą klausimą ir jūs galite rasti. Aš forme pakėliau tą klausimą irgi Snaiderio. Ir prašiau postą, pasirašiau Ivan. Aš Tomui tą jau esu sakęs. Ir aš sakyčiau, kad aš buvau pirmoji kregždė kovose su litvinizmu, kuri iškėlė neteisingai interpretuojamo Snaiderio klausimą. Ir po to tas atsiveidrodino turbūt nebe mano, nes aš padariau tą anksčiau Tomo saitę, negu tai įvyko grupė Litvynai, kažkas iš mūsiškių nuėjo mano pėdom ir padarė tai, ką aš jau buvau padaręs, ir labai gerai, kad padarė. Tą reikia skleist. Ir kai jūs sutiksit,
kokią nors litvinistą, kuris jums aiškins, a, durnelė jūs, taigi Snaideris jau viską aprašė, Snaideris jau viską paaiškino, kad jūs ne prie ko čia, mes Baltarusiai sukūrė. Ten yra netgi puslapių skaičiai, puslapių numeriai, tiek Kindle, tiek paperbacko. Duokit tam debilui snuki, va, va tau, Snaiderio tezės. Ir kol aš čia kalbėjau, jūs tas tezas jau perskaitėt, pamatėt, jei ką, pasistabdykit jas ir pasiskaitykit įdėmiai. Tai va, ten kilo didelis shitstormas. Ką litvinistai darė tenai? Kaip visada, varė kalbą į šoną, atsikalbinėjo, varė dominam, darė visą tai, ką taip gerai išmokė jos daryti kremliniai, solovjoviniai, skabėjiviniai rusai. Žodžiu, po keliose vietos ir keliais atvejais įvykęs lietuvių išaiškinimas dėl Timothy Snyderio knygos Nacijų rekonstrukcija, pagaliau bent jau šiuo klausimu litvinistams užčiaupęs reptuvės. Jie kažkas iš jų ten iš protingesnių matyt perskaitė ir pamatė velnės tikrai, Snyderis to nerašė, o durnesni turbūt suprato, kad irgi kažkas negerai ir geriau apie tai nekalbėt, bet tie protingesni litvinistai dar įsikandė yra viena mita, kuri mus iški irgi išsklaida, labai, labai taikliai, labai jokingai, komiškai ten buvo. Smagu žiūrėti, kaip ten dūmai netrūko. Žodžiu, mitas yra tas, kad jūs turbūt žino tokį rašytoją istoriką, kai kurie sako, jis nėra istorikas, yra istorikos populiarintojas, bet ne istorikas. Aš manau, jis dėl to yra istorikas, kaip bebūtų, tai yra Walsietis, britas, žmona Lenkė, pasiaiškiai, raudono siūlo eina ištisai prolenkiškas sentimentas, kas yra visai faina. Jis čia tas pas, kuris parašė God's Playground apie abiejų tautų respubliką, apie Lenkiją ir Lietuvą ir pas jį, bent jau anksčiau, buvo užšiup tokių nelabai didelės meilės Lietuvai apraiškų. Gal žmona Lenkė jį prikurstė, aš nežinau. Kaip bebūtų, jis daug yra prirašęs knygų ir viena iš tų knygų yra Litva, taip ir vadinasi Litva. Vienam iš interviu, knyga yra apie Baltarusiją, jis turbūt suprato tai. Viename iš interviu, ar tik ne Delfis, aš tiesą nėra daug jo, bet aš jums galvo gal daug, kad aš skaičiau tai savo kim kažkur, jo kažkas paklausė iš lietuvių žurnalistų, kodėl Litva, Litva tai rusiškai yra Lietuva, o čia jūs galbūt knyga apie Baltarusiją. Ir jis pasakė, Norman Davis atvirų tekstų pasakė, aš provokavau. Ok, galų gale didelės netiesos tame, aš specialiai neiškirpu šitų vietų, tame kaip ir nėra, nes istoriškai Baltarusija, ta teritorija, kurią šiandien mes žinom kaip Baltarusijos Respublika savo sienose, jinai iš tikrųjų įėjo į valstybę, kuri rusiškai, rusieniškai, slaviškai vadinosi Litva arba Velykija Kniežastu Litovska arba LDK. Taip kad labai jau ten kažką neteisingai Norman Davis ir neparašė. Taigi, ta knyga yra apie šiandieninę Baltarusiją, aišku, su ekskursais į istoriją nuo pat LDK atsiradimo. Labai įdomi knyga. Aš aišku turiu Kindle ir aš aišku perskaitęs ir esu nemažai kartų. Tai va, tas mitas apie Norman Davis yra štai toks. Kai jis išleido tą knygą Litva apie Baltarusiją, jis atseit, kaip ir kažkada Timothy Snyderis, užrašė visą LDK paveldą baltarusiams. Ir litvinistai tą pradėjo labai tiražuoti ir dar daugiau. Atsirado mitas, kad Lietuvos ambasada Londone labai supyko ir išsikvietė Norman Davisą pasiaiškinti. Ir atvažiavo lietuvių istorikai. Ir Lietuvos ambasadoje Norman Davis pagrindė savo tezes apie tai, kad LDK priklauso baltarusiams taip stipriai, kad lietuvių istorikai neturėjo ką sakyti, o tik nuleidė akis, tylėjo ir buvo visiškai sutriuškinti, sumušti. Ir ten pas baltarusius tas eina iš straipsnio į straipsnį, apie tai nisalona chlibavšė. Čia yra tokia idioma, kaip išvertus tiksliai būtų turbūt valgę putrą ar ten buzą be druskos, suprask, neskaniai pavalgę, buvo sumušti. Išgirdęs tą mitą, aš pagalvau, blemba, Normanai, ką tu ten prirašėjai tokio ir ką tu ten pridarėjai mūsų ambasadoje? Kad sumušėjai mūsų istorikus, kurie tave išsikėjo ten kilimėlium ir tu ten visus sutripėjai ir įrodėjai, kad Baltarusiams priklauso LDK ir panašiai.
Nu, bet tai ką aš jums galiu pasakyti. Mes gyvenam YouTube laikais. Susidedu aš drembačiom rankutėm raktinius žodžius, Norman Davis, Lithuanian Embassy. Ir man išmeta. Man išmeta, čia buvo laikai, kai YouTube galėjai aplaudinti nedaugiau kaip 10 minučių. Tai ten yra keletas klipų iš eilės eina po 10 minučių. Būtent tas Normano Deiviso įžanginė kalba Lietuvos ambasadorių, ten iš tikrųjų sėdi vienas ar du Lietuvos istorikai, dar keli vienas ar keli Britų istorikai ir auditorija. Ir Norman Deivis, toj savo opening speech, jis išdėsto, iš esmės introdukuoja žiūrovą klausytojai savo knygą Litvą, apie kurią mes čia kalbam. Ir ten nėra nieko, ką implikuoja baltarusių nacistai, litvinistai, kad jis ten sudirbo lietuvių istoriografiją ir lietuvių iš ten išvažiavo į mūsų kandą. Va, nesaloną klibavšą į mūsų kandą. Suprask, sutriuškinti buvo istorijos vagiai. Ir vėlgi labai įdomus dalykas, tam toj grupėj litvinai, o mind you, ta Facebook'o grupė litvinai, buvo ko gero didžiausia iečių laužimo vieta tarp lietuvių ir litvinistų. Didesnės turbūt nebuvo, nėra. Kažkas panašaus buvo tada Tomo Baranausko saite istorija.net, bet tai 10-15 metų senumo įvykiai, jis tas saitas jis toks nelabai veikiantis. Matyt dėl to, kad atsirado Facebookas ir visi forma jau Facebook'e. Ir taigi tam saite, toj grupėj Litvynai, ten aš spėjau, kad tai, aišku, yra ten baltarusiškų tutbi, kažkoks tai yra ten irgi lietuvių pėdsakas, yra labai techniškai, labai mandagiai ir sarkasiškai ten sumuša, bet man atrodo, tas irgi yra jau seni dalykai, turint omeny, kad Baltarusijoje yra cenzūruojamas jau internetas, viskas cenzūruojama, o kita vertus, viskas yra Facebook'e. Žodžiu, aš drįstu manyti, kad tas Litvinai grupė didžiausia arena buvo litvinizmo šalininkų ir priešininkų kovų pasaulyje. Tai va, ten tie litvinistai iš ne vieno ir ne iš dviejų ir ne iš trijų aš girdėjau, kad va, Norman Davis, taigi jūs sutriuškino ten ambasadai. Kažkas iš mūsiškių nepatingėjo, surado tuos video, tos kalbos ambasadui. Ir padarė atskirą postą apie tai. Ir sako, žiūrėkit, ar tai postas, ar ten buvo atsakymas į kažkokį litvinistų klausimą. Man atrodo, atsakymo tvarka, komentaro tvarka. Va, sako, žiūrėkit, kurioj minutė ir sekundėj Norman Davis sumuša lietuviškas istoriografiją. Kas ten pasidarė, žinokit, ten isterija, nenoras pripažint, denial, ne, čia nesąmonė. Taigi, va, žiūrėk, va, čia, žiūrėk, kurioj minutė ir sekundėj, va, video yra to susitikimo video, kur Norman Davis sako, kad LDK priklauso baltarusiams ir kur jis sutriuškina lietuvių istorikus, kurie ten panarinę galą mūsų kandę turėjo retiruotis atgal į Vilnių. Kur? Nėra. Kažkuris iš tų durnių sako, čia gi opening speech. Suprask, čia tik 10 minučių. Tai tu debilė, jam rašo, tu pasižiūrėk, ten toliau yra nuorodos į sekančius segmentus po 10 minučių. Ten visai yra jo kalba. Visas tas pasirodymas Norman Deiviso Lietuvos ambasadai yra video YouTube. Ir jiems tą išaiškino, kažkas ten iš kelių lietuvių, kažkoks ten aktyvistas geras dėjo ten tą, vadinkim, Norman Davis debunkino tą mitą. Bet jiems vis tiek tas negroja. Visą laiką atsiranda koks nors kitas litvinistas, kuris tą patį sako. Ir jam sako, tu surask video, kur tai įvyko. Ir sako, taigi pats surask. Nu, tai tada tu jam parašo, va, aš radau, duoda nuorodą. Kurioje minutė ir sekundė jis čia tai daro. Aš pats susikirtau su viena boba, litvinistė. Ir aš jis sakau, žiūrėk, tą patį klausimą gildenome. Jis Norman Davis sako, va, čia užrašė, sako, čia ne lietuvių baltarusiai sukūrė LDK. Tai aš tą patį sakau, va, video. Aš pažįstu jį asmeniškai, sakau, man neįdomu pažįsti ar ne. Sakau, šitam video, kuris tai sako, jūs meluojat, jūs laik meluojat kaip jūsų nastavnikai Kremliuje. Tai tie, kurie referina į Norman Davisą, į Timothy Snyderį, jie, vadinkim, yra tie mąstantis, sugebantis rašyti litvinistai. Čia geriausia, ką jie turi. Bet mes pakalbėsim apie tos, kurie yra ten debilavotesni, mes pakalbėsim apie nesutarimus jų pačių tarpę, nesutarimus, kurių jie patys nenori pastebėti.
Bet kadangi mes kol kas dar esam temoje apie tuos prašnekančius ir vadinkim protingesnius litvinistus, tai aš jums pateiksiu dar vieną tokį pavyzdį. Aš pats su juo susikirtas ir mačiau dar kažkas iš lietuvių irgi susikirto, toks Gomeliuk, Viktor Gomeliuk buvo tam litvinai grupėje. Po to pabėgau iš ten. Tai ten, žinot, savoka mokytas durnius. Tai va čia yra tas atvejis. Ir tas Gomeliuk yra kvintesencija to litvinisto, kuris lietuvių nekenčia. Nuoširdžiai nekenčia. Nacistiniu būdu nekenčia, šovinistiniu būdu nekenčia. Bet kažkur giliai viduj ir gerbė jos. Ir tai yra vadinama love-hate relationship. Tas Gomeliuk, jis galėdavo pratrysti ilgom tiradom, kokie lietuviai blogi, prisirankėjus ten kokio nors internete negerų atsilipimo apie lietuvius, ten jeigu tu įvedi Google nasty Lithuanians arba ką nors bad Lithuanians, tai turbūt rasi, aš spėjau ką nors. Bet, pavyzdžiui, viena iš savo paskirų, jis keletą turėjo jau, jis buvo padabinęs Adomaičio, mūsų aktoriaus Adomaičio, Regimento Adomaičio veido. O mes puikiai atsimenam, tai labai gražus veidas. Rusai apie tokius sako, jie patys, kadangi nėra patys gražiausi žmonės pasaulyje, tai jie turi tokiam veidą, nu, nacijai sakytų, arijos veidas. O tie sako, veislinis. Parodys tai lico. Tai vat, tas Gomeliuk, pats būdamas voro veidu, toks šlikštynė, ir mokytas durnius, užsidėjo Regimanto Adomaičio avatarą ant savo. Ir kažkas jo paklausė, o tai kodėl tu čia lietuvių aktorių užsidėjai? Ir jis sakė, kažką tai. Tai tas Gomeliuk, žinokit, aš mačiau ten irgi su jo debatus. Jis buvo, kaip ir sakau, iš tų, kurie giliau kapsto. Ir aš mačiau, kaip jis sutrynė į ožio ragą kažkas iš musiškių apie 18-20 metus, apie nepriklausomybės kovas. Taigi, tų visų baltarusių litvinistų požiūrį nepriklausomybės kovose Lietuva iš vis nieko nedarė. Už ją kovojo vokiečiai. Lietuva iš vis nieko nepadarė. Neturėjo nei armijos, nei noro kariaut. Žodžiu, buvo tokie, kokie iš esmės patys buvo baltarusiai, nes jiems jų nepriklausomybė nepaėjo, dėl to, kad jie buvo perskisti. Nu ir okei, jie neturėjo vokiečių saksų savanorių, galbūt. Čia aš tokia truputį Timothy Snyderio poziciją užimu, tarsi pateisindamas kažkiek, nes geografiškai jiems iš tikrųjų saksų savanoriai buvo toliau negu mums. O mes iš tikrųjų turėjom saksų savanorius ir kai mes paskelbėm savo nepriklausomybę, kaip jūs puikiai žinot, vasario 16, mes neturėjom kariuomenės, ten kai kurie mūsiškiai kaip Augustinas Valdemaras iš jų sakė, kad kariuomenės nereikia, kad šių laikų Europoje, kaip susišaukė su šiais laikais, ne, kai tie pacifistiniai kliedesiai, kurie visada priveda prie karo. Tai ačiū Dievui, Lietuvos kariuomenė pradėjo formuotis. Jūs esat ta publika, kuri tikrai išmano šitos dalykus, kažkokia apimtimtims tikrai įdomus Lietuvos Respublikos stojimuose ant kojų, antrosios Respublikos, nes pirmoji buvo abiejų tautų. Stojimas ant kojų ir ką mes tikrai žinom, taip, kad saksų savanoriai, kurie gavo algą ir kurie kovojo su Lietuvos kariuomenė ir stūmė bolševikus, atliko nežmoniškai svarbų vaidmenį mūsų nepriklausomybės karuose. Ir tas Gomeliuk, pasiskaitęs apie tai Wikipedijoje, aiškino, kad čia Golcas ir vokiečių saksų savanoriai tik tai laimėjo karą prieš bolševikus. Tai ten jį suraitė, aišku, jam pateikė datas. Tie gydabilai timeline'o iš jūs neišpažįsta, nesupranta, kas yra laikios. Jam parašė, jis pats pradėjo žaisti Wikipedijos kortą, tai buvo labai patogu jam irgi mesti Wikipediją, anglišką Wikipediją. Jis negalėjo tada aiškinti, kad va, čia man Wikipedija meti, čia nepatikimas šaltinis, nes jis pas pradėjo nuo Wikipedijos. Ir ten aiškiai parašyta, kad saksų savanorių jau nebebuvo Zarasų operacijai. Čia 19 vasarą, man atrodo. Dabar bijau suklyst, man atrodo 19 vasarą. Ir Zarasų operacija buvo tas galutinis bolševikų išstumimas iš Lietuvos, po kurio sekė jau pasirašyta taika. Kai Lietuva laimėjo nepriklausomybės karą prieš bolševikus. Tiems išsigimėliams, žinokit, netelpa galvoju, kaip galėjo maža Lietuva, ten, kiek ten mūsų buvo tada 2 milijonai kokie, laimėti karą prieš didelę Rusiją. Nes tai debilai nesupranta, kad Rusija per visą savo perimetrą turėjo kovoti su kitom tokiom mažom Lietuvom, su Estija, Latvija, ten, su Ukraina, ta pačia Baltarusija kažkokios žuomas, gal Kaukazas. Jie to nesupranta.
Jie iki šiol turbūt nesupranta, kaip gali 142 milijonai gauti į galvą nuo 40 milijonų, aš turiu minėti, aišku, čia pastarojo metų Ukrainos karo. Tai va, tai tas Gomeliuk, sako, čia jums saksų savanoriai padarė. Tai kažkas jam pasakė, tu durniau pažiūrėk į laikiuose. 19 metais vasarą saksų savanorių nebuvo. O lietuviai be jokių saksų savanorių įvykdė Zarusų operaciją. Tai tas Gomeliuk sako, jūs neturėjot ne vienos pergalės. Jam vėl tada kišo pergalę Zarusų operacijai, pergalę prie Radviliškio, kai buvo sumušti bermontininkai. Kaip jūs puikiai žinot, bermontininkai atsibastė į Lietuvą, tai buvo tokie ruso-vokiški daliniai, gana gerai ginkluoti atsibastė Lietuvą iš Latvijos ir ties Šiauliais, ties Radviliškiu jau Lietuvai labai grėsė rimti dalykai visai mūsų nepriklausomybėje ir Lietuvos jauna kariuomenė jis ten sumušė. Ir toj pačioj Wikipedijoje rašoma, kad Lietuvos kariuomenė turėjo didelių pergalių, ten trofėjus vardina, ten keletas lėktuvų buvo, visas sąstatas traukinio buvo, atitako Lietuvos kariuomenėje, daug gero karinio turto, tame tarpe keletas lėktuvų. Ir jam kažkas iš Lietuvių rašo tam Gomeliukui, va, sako, žiūrėk, durniau, taigi va, klausiai, kur pergalės, va, tau pergalės, tavo paties Wikipedijoje. Aha, pavokti traukinį su šaudmenimis, čia pergalė. Tai tu, tarsi, su jais, su litvinistu, nebent tai yra nuosaikaus sparno litvinistas, su kuriuo dar galit diskutuoti, bet su centru ir dešinę, net nebandykit, geriau trolinkit. Patikėkit senu interneto forumu vilku. Jau kai tu matai, kad tu negali susišnekėti, tu dažniausiai negali susišnekėti. Tai